susirinkę žmonės, kurie atvykote į mano privatų klubą, kuriame mes šiandien visi kartu aptarsime dalykus, kurių mes šitame gyvenime nekenčiame. Taip, prašau, mano, koks to vardas? Tomas. Taip, Tomai, prašau, pasakyk mums visiems čia sėdintiems, aš aišku stoviu, kokiu dalyku tu šitame gyvenime nekenči? Aš ir biškai mėgstu inkaltą lašą su vineliu. Ir tai būna normalu. Būna, sėdi, kavinį ir bandai išgerti, alaus. Būna, bandai, bet prisigerti ir neprisigeri. Ar tai būna? Ar būna, kad geri ir neprisigeri? Būna, tokiu atveju būna. Ir iš karto norėčiau visiems pasakyti ir pranešti, kad kaip aš ir matau, pas mus šiandien yra labai išskirtinis svečias. Jisai vietoj 2 rankų ir vietoj 2 kojų turi 4 letenas. Jisai pats kaip sniegas, o jo protas prilygsta Einšteinui. Jo vardas yra... Debesėlis. Debesėlis, paplokime visi! Man labai malonu. Man yra labai malonu, kad mes turime tokį išskirtinį svečią mano privačiam klube. Ir ar Debesėlį galėtų mums dabar visiems čia esantiems pasakyti, kokiu dalyku tu šitame gyvenime nekenti? Čia, kaip supratau, ir sėdi štai jūsų šeimininkas, jam manau irgi būtų labai įdomu išgirsti, kokiu dalyku šitame gyvenime nekenčiate. Tai prašau, klausau jūsų. Jis manęs nemyli, ant spintos mėto, valgyt neduoda, prišika į mano tualeto dėžutę, todėl aš jam šikuoju batus. Nepyk. Sveiki visi! Nesveiki! Kaip manote, aš vėl turiu savo naują videoblogą? Pagaliau! Ir pradžiai visiems norėčiau pranešti vieną tokį dalyką, nes šitas videoblogas yra ypatingas. O kodėl? Nes kaip jau pastebėjote, o gal ir nepastebėjote, kad šiame videobloge ir visuose kitose ateities videobloguose pasikeitė 2 dalykai. Pirmas dalykas, kuris pasikeitė mano šitame videobloge, tai yra nauja lova, kuri jums mažiausiai rūpi, ir naujas stalas. Ir iš karto žinau, kad jūs šitą dalyką net nepastebėjote. Bet manau, kad jums į akį labiausiai krito va šitas dalykas. Kas nežinote, kas tai yra lipdukas. Kas nežino, kas čia yra, tai čia yra žiauriai gražių rūbų, avalynės ir kitų aksesuarų parduotuvė. Nuorodą į šitą parduotuvę paliksiu aprašyme. Žiauriai rekomenduoju, gražių yra drabužių, štai viena prekė šiandien pirkta. Taigi, antras dalykas yra tas, kad tai yra mano pirmasis videoblogas, kurį aš kuriu 2013 metų žiemą. Ta proga aš norėčiau išleisti Saliuto! Taram! Vaikai, nebandykite to namuose, nes čia yra labai pavojingas daiktas, kuris yra pražudęs ne vieną žmogų ir aš irgi labai bijau. Prieš leidžiant tokią ferverką, čia parašyta. Čia ne ferverka, čia dar baisiau. Jaučiu, kaip kyla spaudimas. Tik tiek? O kas rinks? Tu? Ne. Ką tu pasakei? Rink! Taigi, ir iš karto nenukrypdamas nuo temos, kaip jau pastebėjote iš video pavadinimo, šiame videobloge aš pašnekėsiu apie dalykus, kurių tu nekenti. Dėkui, kolega. Taigi, manau, kad kiekvienas žmogus gyvenantis šiuolaikinėje pasaulyje turi dalykų, kurių jis nekenčia. Papam. Pas vienus žmonės tų dalykų būna daugiau, pas kitus mažiau, bet pas mane tų dalykų yra daugiau negu daugiau. Taigi, ko mes laukime? Pirmas dalykas, kurio aš nekenčiu, yra... Eik tu nahui. Jokauju. Taigi, pirmas dalykas, kurio žiūri nekenčiu, yra tas, kad kai prie mano katino uodegos prilimpo jo pačio šūdas ir jis tą šūdą išnešioja po visus namus. Debesėlė! Man pizda. Taigi, kitas dalykas yra tas, kuris man kartais labai trukdo gyvenimo momentuose, tai yra žagsėjimas. Ne, bet rimtai, įsivaizduokite, jeigu jūs pradėtumėte žagsėti per kokią nors pamoką. Edvinai, ką darai? Video. Arba kai šnekėtumėt su kokia nors mergina. Klausau? Labas, Edvinai. Labas. Koks tavo balsas pasikeitęs? Kaip senai tave girdėjau? Ką? Ne, viskas gerai. Jo, aš čia pradėjau... Atsiprašau, ką? Ble, tu užpisai nahui. Ką? Aš tau užpisau? Ne. Po tiek laiko, kiek mes išdraugavom, dabar aš tau užpisau? Dėkui tau, Edvinui, už viską. Mes praleidom tikrai labai daug laiko. Bet aš negaliu būti su tokiu gyvuliu kaip tu. Ate.
klausimai. Nuo ką daugiau galima šiam pasaulyje neduoti? Žinai? Tapsiu gėjus. Aš jau tai sakau. Taigi trečias dalykas, kuris man žiauriai nepatinka. Kaip ir Facebooką parašai kokiam nors žmogui, atsiranda užrašas seen, bet atsakymo nėra. Samranės. Sveiki visi, kaip mato, aš kuriu. Kitas dalykas, kuris mane žiauriai nervina, yra ilgos reklamos. Būna, aišku, reklamų įdomių, bet dažniausiai jos būna žiauriai nuobodžios. Įsivaizduokite, jeigu mano videobloguose būtų reklamos. Sveiki, mano žiūrovai. Šiandien aš jūsų pamokysiu, kaip galima greitai. Sveiki, jums reikia naujo arbatinuko, o gal jums reikia naujų triusikų, tuomet siūlau apsilankyti www.debesėlio.lt. Puikios prekės per puikų laiką. Taigi važiuojame toliau. Kitas dalykas, kuris gali sugadinti nuotaiką. Kas? Kuris gali sugadinti nuotaiką visai dienai, o gal net ir visam gyvenimui, yra tas, kad kai rašai žinutę ir išsiunti ne tam žmogui. Šita istorija buvo paremta tikrais mano faktais. Taigi varome toliau. Kaip jūs žinote, kad mokykloje mokytojai mūsų moko viską. Taigi, mėly mokiniai, šiandien mes pasimokinsime temą, kodėl ant kaktos auga pimpalai. Oi, čia ne ta tema, atsiprašau. Pavyzdžiui, per lietuvių pamokas mūsų moko, kaip reikia taisyklingai ir gražiai rašyti, bet šitam bruožui yra viena labai didelė kliūtis. Nes dauguma mokinių po vasaros atostogų pamiršta, kaip reikia rašyti ir rašo tragiškai. Nors mano raštas ir taip tragiškas. Taigi, mėly mokiniai, norėčiau, kad jūs asmenys parašytumėt man, ką gero nuveikėt per šias atostogas. Viskas, laikas baigėsi. Edvinai, skaityk. Tai gerai, tai... Kas čia, blė? Taigi, prieš paskutinis dalykas, kurio aš nekenčiu, yra tas, kad būna labai dažnai, kad aš neturiu ką pasakyti. Pavyzdžiui. Sveiki visi! Ką čia dar pasakius? Kuriu savo naują videoblogą. Jo, šitas geras. Ką čia dar? Kuriu savo naują videoblogą. Šitą jums sakiau. Aš ne pyderas, taigi pats paskutinis dalykas, kuris eina mano nekenčiamų dalykų sąrašą, yra... Gali perimti vėlį. Kur tu esi? Aš čia. Kur tu? Tualete. Ką tu ten darai? Nu, tai šiku tikriausiai. Tu šiki mano videoblogo metu? O tai ką man daryt? Į kelnę šik. Ateini čia ir perimki vaizdą iš antros kameros į pirmą. Palauk, duok tu man pašik. Ateini čia, pasakiau. Neisiu, duok tu man pašik pirmą normaliai. Tu kaip nori, neik. Man tavo pagalbos nereikia, šiaip pats galiu susitvarkyti. Nenorėjai padėti, tai nereikia. Pašik net negaliu normaliai. Edvinai, gal galėtų man padėti? Taigi pats paskutinis dalykas, kuris eina